girdėtate atkasino LKL savaitės rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Prienų Birštono Vytauto startuoja Žalgirio arenoje. Blogai pasirodė praėjusio turo rungtynėse Šiauliuose. Čia gražus perdavimas po krepšiu Raugus. Martynas Varnas, kai pasveiks po traumos, bus įtrauktas į rotaciją. Irgi, kaip sakė treneris Augusto Lima, šiandien siautėja po krepšiai vidurys. Iš žaidimo Vytautas pataikė kol kas tik vieną metimą iš aštuonių. Čia Augusto Lima. Buvo puikus blokas, dabar matome ir triuškinantį dėjimą su varžovu. Šį sezoną debiutuoja abu pagrindinėje komandoje. Dabar Kupšas pranoksta Broką Montumą ir pelno du taškus su pražanga. Į priekį. Beveik porą minučių sužaista antrajame ketvirtį ir Mindaugas Kupšas. 7-0 pradeda šį kėlinį Vytauto komandą. Dabar spurtą nutraukia Luko Lekavičiaus. Taška linijos 28-26 ir toliau atkakli kova. Čia Aizėja Hartenšteinas sugebėjimą atsilaikyti bent jau iki ilgosios pertraukos ar bent jau iki pranašumų iš tieslėtėje. Reikia geresnio pataikymo iš žaidimo Augusto Lima. Po minutį man sugeba surasti Vestermano šio reidinis ir daugiau nei du, jeigu tik bus galimybių. Pauliaus Jankūno dabar prasiveržimas ir kamuolys vandį, bet į krepšį įkrenta. Skirti nenoromis, tikrai besiginančiai komandai labai sudėtinga. Kraštą irgi Mantas Minetas prie jos spėja prišokti. Oponentas gražiai įmeta kamuolį Minetas Valeikai. Ir Prienai vieną kartą, bet šį kartą nepavyksta. Ir Vestermanas supjausto visą Vytauto gynybą. Vis labai sudėtingus metimus per rankas. Kaip ir paskutinis Milano metimas, jak įprastas, galvoju, kad kai prasidės Eurolyga išryškės, tai tikrieji lyderiai. Štai šis žmogus neabejotinai, Paulius Jankūnas, sveikindami savo palaikomą ekipą su trečiąja pergale naujajame Lietuvos krepšinio lygos sezone. Bet Kauno Žalgiris su Panevėžio Lietkabeliu dalinasi antrąją, trečiąją pozicijas.